Tai sveiki, aš esu Jonas, man 37 metai. Aš esu priklausomas nuo narkotikų ir alkoholio ir vagysčių. Pradėjau galbūt nuo to, kad užaugau nedarnėje šeimoje. Užaugau, iš tikrųjų buvau nelauktas vaikas ir nemylėtas. Augau globos namuose, internatuose. Internate atsiradau aš dėl to, kad tėvai elgėsi su manim iš tikrųjų žiauriai. Nemylėjo, ta prasme, nesiskaitė, laikydavo tamsiam kambarį uždarytą, arba tiesiog rūsy. Rūsy, kur būdavo nuosavo namo dugne, toks ir būdavo rūsys, tam rūsy mane laikydavo. Mano gal amžius buvo tuo metu kokie gal 4-5 metai, tai tikrai, 4-5 metai tai tikrai buvo. 4-5 metai, jie mane užžadydavo ir tiesiog išeidavo į darbus, tiesiog dirbti savo darbus, mamos niekada nebūdavo, nes mama buvo užsienį, dirbdavo ne užsienį, Rusijai dirbo. Tėvas neturėjo laiko su manim, nesigerdo, pastojo vartojo. Taipogi ir mama grįžusi energijų vartojanti buvo, alkoholį ir narkotikus, bet stipriau narkotikus, lošėja buvo. Kiek iš pasakojimų atsimenu, o visas tas kelias mano toks ir prasidėjo. Pradėjom gyventi bute, pradėjom mane laikyti tamsiam kambarį, vaikų teisės, žodžiu, kaimynai pradėjo domėtis patys ir vaikų teisės atvažiavo patikrinti, mane rado tamsiam kambarį. Tiesiog, nes kaimynai pradėjo skųstis, kad pastoji ten mušamas esu, skriaudžiamas, darželį ten dar pasiskundė, dar kažkas, tai ir tiesiog papuoliau į paskirstymo punktą. Paskirstymo punkto papuoliau tiesiai į globos namus ir prasidėjo mano gyvenimas. Prasidėjo po kažkurio laiko galbūt ir, po kažkurio laiko prasidėjo narkotikai. Pirmą kartą pavartojau, būdamas gal 14 metų, 14 metų pavartojau pirmą kartą būdamas, bet man tai nepatiko, tai buvo žolė, man tai nepatiko. Išgerdavau kartais ten su pažįstamais tokiais, daugiau ten cigaretės rūkydom ir, atsigerdam to alaus tokio, lengvai tokio. To net nebuvau dasibridęs, paskui 16 metų pirmą kartą su mergina paragavau amfetaminą, man jisai patiko, bet aš jo pastoviai nevartojau. Po kažkurio laiko aš vėl su ją susitikau su mergina, man jinai patiko ir aš pradėjau tiesiog su juo vartot pastoviai tą amfetaminą, susitikdavome su ją pastoviai. Vartojau toliau, įsivėliau ten su kažkokiais žmonėm, dar pradėjau tada vogti, prasidėjo vagystės, mašinų detalių vagystės prasidėjo, magnetolo auto, įsisukau į tos dalykus ratus, pradėjau ratus vartoti. Tada žolę pradėjau rūkyti ir taip prasidėjo mano tas gyvenimas, papuoliau į kalėjimą. Kalėjime papuoliau man buvo tada 18 metų, papuoliau už tai, kad susimušiau su kaimynu ir suniokau jo turtą. Suniokau jo mašiną, stipriai suniokau mašiną. Tai buvau apsvaigęs tada, tuo metu buvau apsvaigęs ir stipriai gan buvau apsvaigęs, mes susimušėm su juo šitame laiptinėje, susiginčiam, susistumdėm, neprasileidom vienas pro kitą, nors manęs pažįsta nuo vaikystės, nuo mažų dienų jis pažinojo mane, kai gyvenau pas močiutę dar. Vienintelis kontaktas, kas išlikęs, tai buvo močiutė, tėvai nuo manęs kaip ir nusisukę buvo, tėvų pačių nepažinau iš tikrųjų, jo prisiminimų yra apie juos. O prisiminimai yra nelabai kokie, iš tikrųjų tie, tokie, kur nesinorėtų pasakoti niekam iš tikrųjų tokių dalykų. Tokie, tikrai skaudus prisiminimai, gilios žaizdos. Senis pavartojimas buvo mano ratų pamėginau aš su tokiu draugu. Pirmą kartą jis grįžo iš užsienio, man pasiūlė jisai, tada dar buvo vadinami tie delfinai. Delfinai buvo ir buvo Mitsubishi. Tai Mitsubishi mėlynų, iš pradžių tų delfinų mes, kaip sakant, pavartojom pirmą kartą dienos metu, paskui patys delfinai jie buvo amfetamininiai, jie tokie daugiau kaip amfetaminas veikia tose. Tai ten lauždavo, ten tas, žantį sukdavo ir panašiai. Ir paskui athodai būdavo labai stiprus nuo jų. Ir tada mes dar pamėginom Mitsubishi ten ekstazinėje buvo iš tikrųjų. Tai aš atsimenu, kaip parke voliojausi, žmonės ėjo pro mane ėjo žmonės, aš voliojausi ant kelio čionais, buvo draugystės parkas Kaune. Tiesiog dienos metu voliojausi ant parke, vėmiau tenais, man ten belekas darėsi, haliucinacijos visokios ir panašiai, nes ten per daug užvalgiau, sakiau daug man vieną, daug dar vieną ir prasidėjo tos nesąmonės, kas nejauti ribų tam, nebuvo tam ribų. Ir aš nutraukiau, kad nebendravau ten su juo, jis išvažiavo užsienį ir viskas. Tiesiog ir daugiau nebuvo su kuo, tada susipažinau su tokia mergina. Kaip aiškinusi su psichologu iš tikrųjų, tai ir tas ir buvo, kad man patiko, dėl to pirmą kartą ir pamėginau. Norėjau pamėginti su ją, būtent jinai man pasiūlė pas ją atvykti į namus, nes jos būtent nebuvo. Ir mes tada pradėjom su ją kartu ten vartoti, ten kelias paras mes vartojom, paskui persikėlėm pas mane ten jau paskui po kiek laiko draugavomės, mes su ją pradėjom draugauti, paskui nustojom vėl bendrauti.
Aš nuomausi butą tuo metu. Čia jau buvo nuo 18 metų, jau, nes aš jau 17 metų jau su ja, kai dar bendravau dar su ja pačia, nutraukiau su ja iš karto santykius, paskui po kiek laiko, nes negalėjome, nes du vartojantys žmonės nebegalėjo. Ir susiradau savo pirmą žmoną, man jau buvo jau link 18 metų ir pradėjau su ja bendrauti savo tą pirmą žmoną. Tai pirma žmona mano buvo vartojant alkoholį. Tai tiesiog persėliau taip, nuo tos ant tos. Tada papuoliau kalėjimą. Jo, dėl to kaimyno papuoliau kalėjimą. Mano ta žmona pirma pastojusi buvo. Aš tiesiog pabėgau nuo jos, galima sakyti, pabėgau. Jinai nuo manęs, aš nuo jos pabėgau. Aš sėdėjau Pravieniškėse. Jo, pirmuose Pravieniškėse atidėjau. Ir tada prasidėjo viskas, ta prasme. Tenais prasidėjo viskas, jo. Pradėjau su ja toliau bendrauti, atkūrinėti su ja ryšį. Būnant tenais man gimė vaikas, dukra. Išėjau, mane pasitiko jinai. O vartojau tik stipriai, vartojau ir kaip susipažinau su savo tą pirmą žmoną, irgi stipriai vartojau. Ir jos brolis vartojo, irgi. Ir aš dar su jos broliu vartodavau kartu. Tai va, įsivėliau tokią visą nesąmonę, kad ten tiesiog, nes aš jau gyvenau skaityk Landynėje. Kai pradėjau vartoti, aš jau gyvenau Landynėje. Nebebūt ten normaliam Landynėje. Landynėje tai taip kaip yra, kur eina kas nori, ateina kas nori, tas išeina. Ta prasme, realiai uždaryti visoji langai būdavo užkalti visą laiką, kas būdinga kaip vampyrui. Ne, nevartojau kalėjime, nes man buvo pasakyta, kad man negalima vartoti. Jo, pagal panetkės neleido man vartoti, nes negalima vartoti. Ir nevartojau aš tenais. Nebuvau ten nei duchas, nei kažkoks ten ožys, nei gaidys. Tiesiog buchuravau ir tiek. Aš buvau savo ir paleido, mane paleido, aš išėjau be jokių 1-3, be nieko, aš norėjau pagal 1-3 išeiti, bet manęs neleido ten pagal tą 1-3, nes iš karto surado, kaip man padaryti, kad manęs neišleisti. Kad netvarkytų papirių, ten tingėjo, ten turbūt ir panašiai. Tiesiog netvarkė. Išėjęs, išėjau, pabuvau dar ten kažkiek mėnesį laiką pabuvau laisvėje, atvažiavau, mane pasitiko jinai iš tikrųjų žmona mano ta. Vaikas jau buvo gimęs, aš vaiką pamačiau savo ir po mėnesį laiko apsiženėm. Aišku, kažkurį laiką, po kalėjimo iš karto išėjęs, aš pradėjau bendrauti su tokiais žmonėmis, kurie, užsiiminėjo dokumentų klastojimais, ten pasų ir panašiai, ten vis kitų dalykų. Aš ten padėdavau jiems susirasti iš tikrųjų kai kurios dalykus, kurių ten jiems reikėdavo, taip ir uždirbdavau tai pinigų iš to, taip užtekdavo vaikui tų pinigų, ant pampersų, ant maistuko. Aišku, didelę dalį padėjo ten mums iš užsienio ten jos giminaičiai, vaikui ten atsiųsdavo pastovi visko, bet ir aš stengiausi iš tikrųjų dėl to. Tai mano vaikas buvo aprūpintas iš tikrųjų, tai dėl to džiaugiuosi labai. Bet kas vyko toliau, tai tuos pagavo žmonės, kurie užsiiminėjo tais dalykais, tai nutrūko ryšys. Paskui pradėjau bendrauti su kitais žmonėmis, kurie turėjo narkotikus pardavinėti pradėjau. Iš pradžių imdavau ten po 10 gramų, kad pragyventi tai dienai. Ir pats rūkydavau tą prasme, kad tai dienai pragyventi būdavo, užtektų. Ir taip ir gyvenau. Prasidėjo 10, paskui po 100, po 200 gramų prasidėjo, po 300, po 500, po kilogramą. Ir taip judėjau taip į priekį. Kiek žinojau, tai buvau geriausias, pas mane geriausias tapas pas mane buvo iš tikrųjų Kaune. Už ką paskui irgi teko atsėdėti. Žolė geriausia buvo, ratai buvo geriausia, tai buvo amfetaminas geriausias. Aš ta prasme einu gatvėje, net žmogaus nepažįstu, man jis mane sveikina, aš net neatsimenu jo to žmogaus realiai, bet jis sveikinasi su manim, tai man tas labai keista būdavo ir labai kažkaip tai vengdavau tokių dalykų, nes nežinodavau, kas gali būti. Gal ten policija, gal kriminalistai, gal dar kas nors, realiai nežinai, kas gali būti. Tai stengdavausi vengti tokių visokių susitikimų ir kaip sakant, sveikinimus tokių. Tai stengdavausi iš karto distancionuoti. Jo, pinigų buvo. Tikrai buvo, nes pradėjau nuo 10 gramų, iš tikrųjų stumdydavau po gramuką, paskui jau pradėjau didesniais kiekiais tai daryti. Šiaip realiai, jeigu būčiau nevartojęs, tai tikrai daug būčiau pinigų uždirbęs. Tai paskaičiavus, tikrai būtų, 100 tikrai gabalų būtų, per metus tikrai būtų, gal net ir daugiau. Tai visi būdavo pravartuoti, tai būdavo atiduoti ten šeimai, būdavo pusę ten išleisti ten kitiems dalykams, kažkokiems buvo investuota, galima sakyti, buvo į tą žolę, į tą amfetaminą buvo ieškojami geresni, tie stapai, kaip vadinami. Tai man ir treningiukų ten reikėdavo visokių, ten ir ten tokių visokių, čia daugiau tas savivertės, toksai yra savivertės klausimas buvo, nes maža pas mane savivertė buvo, menka savivertė buvo.
nusipirkęs kažkokį daiktą, telefoną, visą laiką mėgau telefonus, pirkti turėdavau telefoną, turėti jau nagliausią tenais, jau ten patys naujausią ir geriausią ten telefoną, geriausią telengiuką ten, jau ten turėdavau ten matytis iš toli, viską ir panašiai, kėdukai pas mane turėdavo, sulkytė ten turėdavo būti, tokie dalykai, nu, mėlaičiai tokie, bet iš tikrųjų jie daug duodavo man pačiam. Ir kai pasakydavo žmonės, kad pas tai čia geriausias, pas kitus nėra, pas ką čia paėdavau pasimti geresnio, tai pas mane tai man dar labiau nepakildavo. Ir aš euforindavau nuo to realiai. Jo, bet tas nebuvo tikrai gerai. Iš tikrųjų, galiu pasakyti, tas mano pardavinėjimai pasibaigė kalėjimu. Man siūlė iš pradžių 15, bet pagavo mane, jo, mane iš tikrųjų skundė mano žmonos brolis. Jisai vartojantis buvo. Aš jam duodavau ten stumdytis, jis stumdydavo, man stumdydavo kaifą, kaip sakant, ir pridarė skolų, negalėtų skolų atiduoti. Aš kaip suprantu, vėliau to pasiekoje jisai buvo pagautas policijos, jį pagavo policija, kažkur buvo dingęs. Ilgą laiką kažkur dingęs buvo, mes gyvendavom kartu visi, bet jis dingo kažkur. Tiesiog dingo ir viskas. Po kažkurio laiko sužinau, kad jį policija pagavus buvo, kažką ten sulaikus buvo, ten jį paleido, ten jį tipo atseit. Nes jau maniau, kad tikrai čia kažkas tai negerai yra. Ir paskui išgirdau vienu metu pokalbį, uošvienės pokalbį su mano žmona, kad viskas palik ramybėj, nes jisai sako viskas, važiuoja šiandien į kalėjimą. Tada mes turėjome važiuoti, jos gimtadienis buvo mano žmonos ir man 24 metai, man atrodo, buvo 23 ar 24, dabar negerai neatsimenu. Ir aš važiuovau su broliu jos. Po to pokalbio ten aš girdėjau, tai kaip jie ten rėkavo, vienas kitam kito ten, jinai su savo mama. Norėjo man padėti, dar mane išgelbėti norėjau nuo to, pasakyti, kad nevažiuočiau, bet aš jas būčiau neklausęs, nes mane narkotikai tada veikia, aš tada vartodavau, labai stipriai vartojau. Tai aš tada važiavau su savo to švogeriu vadinamu į topo centrą. Į topo centrą nuvažiavom Magą pirkti, man reikėjo mašinai Mago, nes pas mane sudygė Magas, aš norėjau pirkti Magą ir jis mane skubino greičiau, važiuojom iki to Hipermaksimos, nes man reikia ten greičiau susitikti, aš turiu susitikimą, žinai. O aš turėjau ten kaip tik prie savęs stafo, bet turėjau įstaigiai atiduoti žmogui. Tai aš dar spėjau žmogui atiduoti tą stafą visą. Ir tada tik tais mes nuvažiavom iki Hipermaksimos. Bet staigiai ten viskas įvyko, jis ten buvo dar topo centre, aš ten staigiai padaviau viską. Viskas įvyko, net nesuprato. Bet jis žino, kad pas mane yra 100% ir skubino mane kuo greičiau tai padaryti. Nežinau, kad aš turiu kažkur atiduoti kažką tai. Ir važiavome tam Hipermaksimos kiemą, aš nusipirkau ledų, nusipirkau mineralinio vandens, jo ir cigarečių pakelį, atsimenu tada, nusipirkau cigarečių pakelį, kad turėčiau su kuo susisukti, dar pirkau papiriukų. Turėjau 2 šautuvus pastojęs čia, tiesiog nešiaus kai savyginai juos, nes man buvo paranoja, man buvo stipri paranoja nuo narkotikų, ne nuo amfetamino, nes aš amfetaminą vartojau stipriai, nes aš turėjau nuojautą iš tikrųjų, kad tai kažkas bus, bet gerai, kad atidaviau pusę stafo tam žmogui ir tiesiog galiu būti laimingas, tiesiog, nes man būtų dar didesnis rokas, dar didesnis būtų. Jo, aš įtariau jį, kad jis kažką tai rezga tuo metu ir dėliom emocijom nepasidėjau iš tikrųjų. Ėjau tą Hipermaksimą, su juo kartu jis dingo kažkur, tai tam Hipermaksimą kažkur dingo. Ir aš einu ir jis atsirado staiga, jisai čia šone. Aš padėjau atsidarinėti tas cigarečių pakelį. Atsidarinėjau ir prieš užsidėjus. Ir metu tą popierių man duoda per petį, žinai. Atsisuku, kriminalinė policija, Islandijos plentas. Viskas. Galvoju, o dabar tai viskas. Sako, ką turi, kaip šikį pasėjo, ką turi, kažkoką, žinai. Sakau, nieko neturiu, žinai. Ką tu, sakau, iš manęs nori, žinai. Sako, rodi, ką turi, nes, sako, dabar išvažiuojam į tą komisariatą. Sako, aš nieko nerodysiu. Tai važiuojam komisariatą, sako. Ir jis mane laiko, žinai, už karšai, nes paėmęs mane laiko. Ir jis vienu metu paleido mane. Ir aš mačiau, toks tarpas buvo. Aš norėjau pro tą tarpą rautis, mane iškart tai pačiupo, staigiai. Ir laikyt pradėjo. Sako, viskas, vaikeli, jau dabar tai prisižaidė, sako. Jis įmato, kad pas mane ginklai, žinai, yra. Tai iš karto žmona daryti pradėjo mane, ten ant gatvės pradėjo žmona daryti. Rado to šautuvus, ištraukė to šautuvus visus. Sako, tu kas čia banditas, sako, mafiozas, ar kas tu, sako, žinai, kad tu čia vežiosi su 2 šautuvus, žinai. Sakau, ne, aš sakau, paprastas žmogus, tiesiog dėl savyginos turėjau, kam tu savyginai, sako, 2 šautuvai, sako, reikalingi. Sako, tu durnas, ar kas tu, sako, yra, žinai. Nu, tiesiog, padėjo mane ten tardyti, aš nieko ten nešnekėjau, tylėjau, žodžiu, tiesiog tylėjau. Nieko nepasakau, nei iš kur ten gaudavau, nei ką ten, nei panašiai. Tiesiog savo istoriją susikūriau, ten gavau ten tipo iš čigonų, imdavau viską iš čigonų, tiesiog ir panašiai.
Jo, savo imdavau dėl iščigonų ir panašiai. Paėmimas buvo, tai jo, pasakė, kad bus 15 metų, iškart kai aš važiavau, sako, tu gausi 15 metų, sako. Tikrai savo gausi, nes tavo antra dalis, mano antra dalis pritaikyta buvo tuo metu. Tai, nu, va taip įvyko viskas, važiavau į kalėjimą, nepatiko man tas, aišku. Kem 5 net svėriau, net mažiau negu Kem 5, iš tikrųjų 40 gal svėriau. Gavau aš 2 metus, 2 mėnesius už narkotikų platinimą. Tai ir prasidėjo tas gyvenimas, nu ką, važiavau tenais, iš pradžių Kauno kalėjime buvau, paskui papuoliau į kalėjimą, tai į Alytui, jo, griežtam lagerį pabuvau. Įdomus patyrimai buvo irgi. Dėl ko? Tas, kad tenai būdamas, narkotikų nevartojau, nes tada buvau atsigavęs, tada aš svėriau 110 kg, sportavau stipriai gan ir šiaip labai gerai jaučiausi. Ir kašę žaisdavau, ir futbolą žaisdavau, ir sporto salę vaikščiodavau, užsiėmiau sportu. Rimtai užsiėmiau sportu. Po to labai sujautrėjau ir piktesnis pasidariau iš tikrųjų, pradėjau ten daugiau prieš sistemą eiti, tada gavau drausminės, gavau būro, gavau drausminės gavau metus laiko, man atrodo, tada gavau drausminės, paskui gavau būro pusę metų. Mane direktorius išvadino tada šitų, kaip jisai čia reiškia, mutilą. Jis mane išvadino mutilą. Sako, mutilą turi sėdėti, sako, uždaryti į karcerį reikia, darykit pusę metų ir tegu sėdi, sako. Nu tai ką, aš ten pasijokiau tiesiog ir viskas, ir mane uždarė tą būrą, iš to būrą ir išėjau į laisvę. Apsistojau pas draugą išėjęs ir paskui staiga prireikė pinigų, nes nebuvo jau pinigų, iš ko gyventi nebuvo. Tai ką, grįžau prie senų pomėgių, vagysčių. Ką aš padariau? Susiradau žmogų, man jis pasiūlė važiuoti į užsienį vogti. Nu ką, aš sutikau aš, apsiforminau ten dokumentus, ten popierius ten susitvarkėm, pasą pasidarėm, šitą netikrą dokumentą pasidarėm teisių. Netikras teisės pasidarėm, kad užsienį būtų lengviau, nes mašinas vogti, kad būtų, lengviau, kad jeigu sustabdys ar ką, žinai, kad turėtum teisės, žinai, realiai. Tai va, nuo to ir prasidėjo, ten viskas prasidėjo nuo to. Ten nepajėjo man biškį. Kažkaip tai supratau, kad gali būti čia ragai, nes mes tokiu buvom žmogum tokiu kartu likę. Nu ir pamačiau, kad tikrai gali būti čia čikna. Tai mes kiek galėjom privagėm, viską pasiėmėm ir išsinežinom iš tenais. Staigiai išsinežinom iš tenais, aš dar vartojom tenais alkoholį, stipriai vartojom alkoholį, nes tada, jo, stipriai gėriau. Alų gėriau, sambuką gėriau ir dar olmekas buvo. Ir supratau, kad man reikia nežintis greičiau iš čia, nes to bus ragas, aš galiu ten alkoholį gauti nemokamai, galiu viską nemokamai, vogiu tenais, ta prasme, ir, jokio tolko, ta prasme, tik važiuoju į dugną. Tada aš pasislėpiau nuo visų, bet prisiminiau, kad turiu vieną draugą, pažįstamą. Nuvažiavau Karmėlavą pradėjau pasiprašiau, kad mane leistų pagyventi, tai jis man leido pagyventi pas jį. Pabuvau pas jį, bet su juo irgi. Aš papuldavau tokias vietas, kur visą laiką gerdavo visi. Gerdavo, vartodavo, jis ten žolę pardavinėjo ten ratus. Sakau, pradėjau pasigyventi, susitarėm pagyvensiu. Ten man jis pasiūlė darbą statybose, dirbau aš statybose. Tada jo draugė, jo vaiko mama, jie negyveno kartu, atvažiuodavo pas jį. Ir atvažiavo mano buvusi panelė vaikystės su ta draugė. Opa. Sako, ką tu čia veiki pas jį, pas tą žmogų, žinai. Sako, tu ką neturi kur gyventi, ar kas tu yra, žinai. Sakau, tai pas mane tokia problema, žinai. Tai sako, gali pas mane atvažiuoti gyventi, žinai. O aš jau stipriai buvau pradėjęs vartoti ten su juo, nes gerai ten įnykom, ten vartoti mes. Ten ratus vartojom ir žolę rūkėm. Ir jo, amfetaminą vartodom. Tai aš pas ją tiesiog po biškį pradėjau būti, po biškį ten atsivežiau, ten ką turėjau, ten tokių daiktų. Nes vasarą prabuvau pas jį, paskui rudenį atvažiavau pas ją gyventi, pradėjau būti. Nu ir ką, grįžau atgal į rajoną, man reikia pavartoti, ta draugė vartoja amfetaminą. Aš tą draugę vėl, amfetaminą, pravartojau ilgą laiką. Tikrai pravartojau ilgą laiką. Tada per tą vartojimą susipykau su tą draugę. Gyvenime mes neturėjom kartu, ta prasme, jokio absoliučiai nei ateities neturėjom jokios, nei nieko, nes abu vartojantis, tai tiesiog reikėjo nutraukti santykius. Aš grįžau pas tą draugą atgal, dar dirbau tuo metu Tikslanguose, gan neblogai sekėsi man, aš išėjau iš to darbo, nes irgi negalėjau savęs kontroliuoti, išėjau iš darbo, nes pas tą draugą reikėjo dirbti. Paskui paprašiau, kad mane priimtų vėl gyventi. Tai aš pas jį gyvenau, taip įsisikau tokius dalykus, paskui nutraukiau santykius su jais visais, iš jis aplamai. Tada susiradau butą, pradėjau nuomotis butą tokiam barake. Ir ten pradėjau vartoti. Išaukštinau tą baraką narkotikų vartojimu, narkotikais, ta prasme, gerais.
Pardavinėjau ten juos ir vėl pradėjau pardavinėti. Bet aš pradėjau pardavinėti visai kitaip nei prieš tai. Sumaniau ir gudriau, nebūdavau pastoju namuose. Tiesiog būdavau kely, nes aš su mašina važinėdavau visur. Važiuodavau po kitus miestus, ta prasme, keitėsi mano mąstymas ir elgsena, keitėsi viso to, ką aš prasidarydavau, tai namuose sėdėdavau pastoju. Aš pradėjau keisti, pradėjau po miestus važinėti, daugiau kitur būti visur ir taip sumažinau riziką pagauti mane. Jo, pats daug vartodavau labai, dideli kiekiai aš gaudavau kilogramą, iš kilogramą ateinu šaukštą, bum, tai įsidėdu iš karto į burną, iš karto šaukštą, amfetamino. Ir jau man, atsigaunu, aš tada pradedu judėti, pradedu dėliotis ten viską, ieškoti kam ko reikia, kur kam kas, kam privežti ten ir panašiai. Aš iš jo niekada neišlipau, nuo to 16 metų, kai pradėjau, tai aš nuo jo niekada neišlipau. Iki dabar, iki 36 metų. Paskutiniai metai mano pasikeitė, iki reabilitacijos atvažiuojant, pasikeitė mano pamačiau, kad man viskas šikna, ir aš toli neįsiu to. Arba mane kažkas užmuš, arba aš mirsiu ne savo mirtim, kažkur nuo kažkokių narkotikų perdozavęs kažkur tai, nes pradėjo aplinkui žmonės mirt. Tiesiog pradėjau matyti tos dalykus tokius, kur, nebereikia matyti. Paskui vienas mirė nuo alkoholio, pamačiau, kitas mirė nuo alkoholio, trečias mirė nuo alkoholio, ten jau kitas jau prie mirties, kitą ten iš vis rado, ten jau padvės, tarsi ten jau spirdanti. Ir galvoju, kas čia darosi, žinai, tarsi žiūri, gyvenimo to nebėra, galvoju, ką daryti toliau, kaip elgtis, žinai. Ir tokia neviltė papuoliau tokia neviltė, aš turėjau vaistų, vartodavau vaistus tos, Kventipiną gan stiprų, 300-400 tenais, MG. Jo, prieš reabilitaciją vartojau šias ir man pastoviai reikėdavo, kad aš turėčiau, kad man palaikytų tą degimą, tai aš turiu kažko pavartoti ryte, aš ryte atsikeliu, ne kavą, ne kažką, bet man reikia parūkyti, man būtinai reikia parūkyti, sakau. Man reikia tada stipresnių narkotikų, aš tada pradėjau prie stipresnių eiti, tada tos vartojau amfetaminą, ratus, nuo ratų skrandis man buvo sustojęs, prasidėjo man ten vėl tokia žaizda atsirado skrandyje. Jo, prasidėjo tas, simptomai prasidėjo tokie. Heroiną aš bandžiau būdamas turbūt 20 metų. Pabandžiau, rūkiau aš jį. Rūkiau ir tikrai man nepatiko, nes aš kasiausi, belia kaip kasiausi, neždėjo visą kūną, viską aš ten turėjau, tą paikę dar turėjau, atidėjau kitam žmogui tą paikę, sakau, tau jeigu reikėtų vartok. Aš sakau, nenoriu, tikrai daugiau, ir man tas nepatiko, ne prie širdies buvo, paskui bandžiau krekas irgi nepatiko man, nes jisai dusina. Visas kaip miręs, dusina, belia kaip. Man jis nepatiko. Kas man patiko, amfetaminas, ratai ir žolė. Jo, aš antiek vartojau, kad man dar reikėjo vartoti, aš pradėjau parduotuvėse vogti alkoholį. Man reikėjo daug pinigų, aš vagiau alkoholį, turėjau socialinį būstą, tame būste gyvenau. Tada nutrūko man lenciūgas, aš tada pradėjau parduotuvę, nuvariau parduotuvę vogti jo. Nuvariau, iš pradžių parduotuvę tame miestelėje apsivogiau, o paskui pradėjau, jau kaip pagavo mane tenais miestelėje ir gavau baudos. Važiuoti pradėjau į miestą, į didesnį miestą nuvažiavau ten miestą, pradėjau didesnę vogti butelius ir tiek prisigėriau, kad prasidėjo man balti, pradėjau gaudyti su peiliu žmonės. Tai pradėjau grasinti žmonėms su peiliu, einam gatvę, ten paprašiau pinigų, nes jau tiek nebuvau, kad man ant autobuso pinigų reikėjo. Ir jie pradėjo bėgti, aš jau pas juos su peiliu ateidinėjau, ant jų, su dideliu peiliu tokiu normaliu. Jie paprasti žmonės, neaiškus buvo, iš viso paprasti žmonės buvo, ta prasme, 5 ten buvo, aš vienas buvau, sakau, ateikit čia, sakau, nudirbsiu jums kailį. Ir jie tiesiog pradėjo bėgti, aš įsibėgau į parduotuvę su to peiliu, ant tiek man jau man nieks neįdomu buvo. Ir tiesiog mane policija pradėjo gaudyti, aš pabėgau iš tos įvykio vietos, tiesiog pabėgau ir pamačiau policiją, aš pradėjau bėgti, man iš kelėnio, bamčiai galvą davė, aš dar atvažiavau, čia pas mane galvą suskalti, biškai tokia buvo, sudraskyta galva buvo. Tai man iš tokių, kurie čia tokius nešiojant kelėnių, tokius gumas, nevadinas, tai iš tos kai šovė, tai tiesiog atjungiau taifą ir atsikėliau ligoniniai. Sakau, viskas, dabar tai jau man batai, ta prasme, žinai, su peiliu čia lakščiau, kai paskui man su peiliu lakščiau, viskas galvoju, poliau paniką. Nežinau, ką daryti. Mane už tokį kambariuką uždarė, šitą kambariuką uždarytą buvau tam, pasiėmiau paklodę, užsimečiau ant tokio kaip štangos tokios ir bandžiau pasikarti. Tai ėjo policija, ištraukė mane iš to, nuvežė mane į Durhatą. Durhatui prabuvau Čemariuose. Prabuvau tenais 6 ar 7 paras, aš dabar neatsimenu. Ir mane žiauriai supurtė. Ten šneka nesąmonės, nusišneka ten jie visi. Aš nesuprantu, apie ką čia viskas vyksta. Aš gyvenime nesu tokia situacija papuolęs ir man viskas galvoju, bet dabar tai atėjo šikna, visiška šikna. Ką daryti, sakau, reikės. Man buvo kažkada pasiūlysi probacijos darbuotojas, mintyse man sukosi, reikia kažką daryti, sakau, probacijos darbuotojas pasiūlysi buvo man gydytis. Važiuoti gydytis, nes bus blogai.
ir man pradėjo suktis tas mintis, pradėjo suktis, ką daryti, kaip iš čia greičiau išeiti, kaip čia ištrūkti greičiau. Mane paleidžia iš to durnino, neturiu pinigų. Ką daryti, einu pas tą vedėją, prašau tų pinigų, man vos davė pinigų. Ant kelio, aš grįžtu namo, grįžtu žodžiu namo, pripumpuotas vaistų visas, man dar ten išrašė dar kalną vaistų visą, sakau viskas, skambinu probaciją, kalbu, sakau, kas čia buvo, papasakau viską, papasakau, kas buvo ir kitą dieną pas mane atvažiuoja į namus ir aš netidarau durų. Netidarau durų, nes privartojęs buvau, baisiai. Negalėjau atidaryti durų, girdėjau, kad jie atvažiavo, bet tiesiog nedariau durų. Paskambino man kitą dieną jinai, ta probacijos darbuotojas, sakau, kas to buvo, ko tu nedarai durų. Aš sakau, įsigandau, nes ten, galvojau, mane medžioja, man paranoja ten prasidėjęs buvo, galvojau, mane medžioja tenais ir gaudo panašiai. Nedarysiu aš tų durų, galvoju, nes, viskas ragas, pasidirbė čia visų galvų esu, iš tikrųjų, nežinau, kur čia slėptis, ką čia daryti, žinai. Jo, tiesiog pradėjau, sakau, viskas, sakau, nežinau, ką sakau daryti, žinai. Sako, turi išeiti. Sako, važiuok reabilituotis, žinau vieną vietą, Viltiešių 3 yra. Man, sakau, ta Viltiešių 3 buvo siūlę prieš tai, sakau, darbuotojos socialinės. Tai sako, va dabar tai ir esmė, sakau, mes tau, sakau, nesakom, kad tu važiuotum ten pats ir priverstinai, tu turi pats tai daryti. Tu turi, sakau, nuvažiuoti pats savo socialinės darbuotojas, pats jį, kad tu nori, tikrai nori važiuoti ir tada, sako, tai užregistruoti turi, pasidarai tos tyrimus, pasidarai viską, susitvarkai ir važiuoji, bet ne per mus. Mes tas negalim priversti. Tai aš nusprendžiau, mėnesį ir 2 savaitės prabuvau blaivas prieš atvažiuojant. Jo, nes jau, tiesiog pamačiau, nes prašydavau draugas, kad mane užrakintų kambarį, mano bute, užrakino mane bute, kad aš niekur neišeičiau, ateidavo mane išleisdavo, ateidavau pas ją, atsigerdavau kavos, atsigerdavau ten arbatos, ten, žinai, dar kažką, pavalgydavau pas ją. Ir vėl grįždavau atgal, kaip koks karteris būdavo man, kad įsiblaivyt, kad neskau bus blogai, man skau bus lomkės, man skau prasidės ir iš tikrųjų pasidėjęs buvo, bet gerai, kad vaistų dar turėjau, tos vaistus gėriau. Ir atėjo ta diena, kada susitariau su socialinė darbuotoja, kad važiuosiu, pasidariau tyrimus visus, viską ir laukiau, kada mane atveš čia. Tai man paskambino, sako, tu pasiruošęs važiuoti? Sakau, jo, pasiruošęs, susipirkau visus daiktus, viską, žinai, sakau, laukiu. Tai sako, aš to paskambinsiu rytoj ir sako, paklausiu tavęs dar kartą, ar tu tikrai, sako, pasiruoši. Ir jinai kažkur dingo, galvoju, kur čia dabar nedingo, man tokia prasidėjo, kažkokia nerimas prasidėjo, galvoju, viskas, dabar tai čia batai. Aš paskambinau probacijos darbuotojai, sakau, neskambino man tą socialinę darbuotoją, sakau, man siūs man numerį. Atsiunčiau numerį, paskambinau probacijos darbuotoją, paskambinau tą socialinį, paklausė, sako, reikia laukti biškį. Dar biškį reikia palaukti, žinai, nes, jinai dabar, sako, išvykus yra, žinai, ten kažkokį seminarą. Grįžtais į seminarą, paskambino man, sako, pasiruošiai, sako, važiuoju rytoj, viskas, rytoj važiuoju. Bet taip atsiradau čianais. Dabar esu čianais, eina 15 mėnuo. Kai prisiminimus kaip vartojau, tai mane užlieja labai blogos emocijos, iš tikrųjų. Aš nenoriu grįžti jas atgal, tiesiog mane tai graudina. Jaučiu nemalonų jausmą, jaučiu, kažkas viduje pjautų mane. Nes ieškau atsakymą, kodėl aš tai dariau, kodėl aš iš vis tai pradėjau daryti. Ir man to reikėjo iš viso. Kodėl aš savo gyvenimą pats susigadinau savo gyvenimą, realiai. Bet aš to išgyvenu, aš mokausi čia išgyventi, su savo jausmais neigiamais visais. Tai aš čia padeda ir stipriai padeda, darbuotojai padeda labai tą išgyventi. Čianais atvydamas, ko aš bijojau? Bijojau to pačio, kad metai laiko, metai ir virš metų. To žiauriai bijojau, nežinau kas bus. Jo, buvau žiauriai impulsyvus, kai vartodavau, buvau impulsyvus, stipriai, kai vartodavau impulsyvus, stipriai buvau agresyvus, tų problemų neieškojau, nesprendžiau jų, o čia pradėjau atvažiavęs mokytis tas problemas spręsti. Visus dalykus mokaus tos, iš tikrųjų, ir suradau savo pagrindinės ydas, kurios yra mano indos, kurios man baisiausiai trukdė ir trukdo gyvenime, su kuriuom pradirbinėjau dabar. Pozityvesnė, be vartojimo pačios dienos yra pozityvesnės, laimingesnės, atradau džiaugsmą, iš tikrųjų, dar vienas dalykas, kas patyriau šventės, gimtadieniai, tas blaivybės, tos akimirkos, kada tą sveikina su blaivybė, ten ir tiek, visi šiltai ten pasveikina, realiai tos gimtadieniai švenčiami yra be alkoholio, be vartojimo, gan linksmai, šventės, nauji metai, kalėdos. Ta pamatęs, aš supratau, kad man reikia to. Aš turiu būtinai būti blaivas. Negaliu aš būti vartojantis, man reikia šito. Realiai tai aš palinkėčiau tiems žmonėms, kurie pavyzdžiui, neturi vilties, neturi to tikėjimo, prarado tą, kaip čia pasakyti, tikėjimą savim, tiesiog ieškot pagalbos.
ir nepasinerti visą tą duobę. Į tą duobę, iš kurios paskui gali neišlipti, galimai net gali mirti. O patiems, jums, nesakau, jums reikėtų atrasti tą pagalbą iš tikrųjų. Pagalbą, kurios jums reikia, nes visą gyvenimą jūs tikrai nevartosite. Jums reikės ir su šeima gyventi ir norėsite turėti vaikų ir panašiai, jūs negalėsite to turėti, nes jūs būsite giliam vartojime. Neturėsite kontaktų, kai kurie galbūt net neturite kontaktų su aplinka, nes jūs bijote tos aplinkos, dėl to, kad jūs vartojate, užsidarote pastoviai, sėdite savyje, žaidite tos žaidimukus ir vartojate tiesiog. Ar tiesiog būnate kompanijose tokiose, kurios yra vartojimo pastoviai. Ir jums tai įtraukia ir jūs negalite iš to išlipti. Tai siūlyčiau tikrai ieškoti pagalbos, pas socialinius darbuotojus, ieškoti, tiesiog skambinti galbūt į Vilties švyturį ir dar kitų centrų, pamėginti tuos centrus važiuoti. Bet vienas iš geriausių centrų yra šitas centras, Vilties švyturys. Vienas iš stipriausių, vienas iš geriausių. Man asmeniškai, nes kurios žiūrėjau aš prieš tai pats visus, tai tikrai nebuvo to, kas čia yra. Tai norėčiau palinkėti visiems sėkmės iš tikrųjų, atrasti tą viltį gyvenime savo ir padėti savo ir savo artimiesiems. Nes tik jūs galite tai padaryti, nes kitas už jumis nieks nepadarys to. Tai iki.